Sveiki, žaliai balti. Dar vienas penktadienis ir dar vienas futbolo vakaras su Žalgiriu. Šį kartą svečiuose laukiame Alytaus Dainavos. Tai turėjo būti išvykos rungtynės, bet po žiemos vėja Dainavos stadione daro šema. Tad susitikimas perkeltas į Vilnių. Tai reiškia, kad vasarą lauks net dvi išvykos į Alytų. Pirmo turo rungtynės su Dainava pasibaigė rezultatu 2-2. Šiuo metu alitiškiai su 3 taškais yra 10 vietoje, Žalgiris su 15 taškų 4. Į Vilnių Dainava atvyksta su naujuoju strategu Tomu Ražanausku, buvusiu Žalgirio žaidėju. Atvyksta ir dzūkų tankai Dainavos ultros, todėl bus karšta ne tik aikštėje, bet ir tribūnose. Priminame, kad rungtynės stadione jau gali stebėti 150 žiūrovų. Pietų 4, ar jūs pasiruošę? Saulius Mikoliūnas šią savaitę jau treniravosi su komanda, o Karolis Suziela tęsė individualias treniruotes. Tuo tarpu Gaudentas Ralys pradėjo reabilitaciją po raktikaulio operacijos. Prieš rungtynes pakalbinau vieną komandos lyderių, Edį Onazį. Hello, Eddie. Yeah, hi. Well, what weather conditions do you expect this time? The snow, I guess, wouldn't surprise you anymore. We were expecting a nice weather, but we got the snow. But now, we will expect anything. So, nothing surprised me in Lithuania now. Which things in the team work great right now? Which still needs to be improved in the team game? Well, we have a good spirit in the team right now, and that's a very important aspect about the team. And I think right now we just need to convert more of our chances to score, and then we defend the goals that we score. So I think if we do this, I think our problem will be solved. Yeah. So 3 points you can promise us, you know, for the good start of the weekend. For sure, by the special grace of God, I'm sure of these 3 points because we have been longing for this victory. I think is enough. We should continue to have victories on the rolls now by the grace of God. So good luck for the game. Thank you. Thank you. You're welcome. Žalgirio B komanda pirmoje lygoje pasiekė 4 pergalės iš eilės. Meinardas Mikulėnas su 9 įvarčiais yra rezultatyviausias lygoje. Įsižaidžia ir Matas Vareika. Paskutinėme mače pelnęs įvartį, uždirbęs baudinį ir atlikęs rezultatyvų perdavimą. Susitikime stadione ir Žalgiris TV.